Sveiki visi, labą dieną, sveikinasi Paulius iš kanalo Singing for Revival. Ramybė ir malonė jums nuo viešpaties Jėzaus Kristaus. Sveikinasi su jumis iš Kauno, iš Lietuvos širdies. Ir šalia manęs yra šiandien Deividas. Šiandien norėjau su jo pasikalbėti apie jo, apie dar vieną Jėzaus pergalę. Iš tikrųjų, jo liudijimas yra nuostabus. Žmogus, kuris tiek visko išbandė, gyveno šventykloje 6 metus, buvo susidėjęs ir su visokiam meditacijom, kundalini praktikom, buvo pačiam New Age'o įkarštį ir galiausiai atrado tiesą. Dabar, Deividas, kiek mėnesių jau gyveni tiesoj? Tiesoj jau gyvenu apie 6 mėnesius. Viskas prasidėjo gal nuo to, kad maždaug būdamas 7 metų, jaučiau tokį, kad buvau atstumtas nuo kitų žmonių, nemokėjau bendrauti su jais. Ir aš visą laiką ieškojau tos tyros meilės. Pas mane širdy nuo pat vaikystės buvo toks kaip tuštuma. Pradėjau gal rūkyti maždaug nuo 11 metų. Gal 10 metų. Alkoholio pabandžiau tuo metu ir gerti gal pradėjau biškį vėliau. Aš kaip palyginus su tavim buvau geras vaikas dar. Jo, žinai, vaikystė tokia buvo įvairi. Visi mano draugai buvo kontrabandininkai, visi kažkokius narkotikus vartojo. Tokie agresyvus, gan matyti. Ir tada paskui pradėjau pats norėti būti įvykių centre. Ir paklausiau tų draugų vieną dieną, ar galėčiau irgi važiuoti su jais į kontrabandą. Sako, ne, geriau tu nevaryk, nes jie jautė, kad aš kažkoks kitoks buvau. Tai kažkaip Dievas matyti taip tuo metu apsaugojo mane nuo tų dalykų. Pats pradėjau auginti žolę, man kai buvo maždaug 17 metų, pradėjau auginti žolę, pradėjau pardavinėti ją ir daryti, nu, tūsinti, ta prasme. Pas mane pradėjo atsirasti daugiau draugų, nu, mylimas, gerbiamas, aš tą gaudau per bandydamas įtikti kitiem žmonėm. Tu jautiesi svarbus. Jo, aš jaučiau svarbus. Ir vienas dalykas buvo, kad aš pats niekada gyvenime neturėjau tokios kaip savo nuomonės ir visą laik klausydavau kitų, ką kiti sakydavo, tai tą aš ir darydavau. Jo, looking for acceptance, žinai, toksai visiškai trendindavo ant kitų žmonių. Jo, bet aš visą laik toks tuščias jaučiausi ir trūko tos vidinės ramybės, to, žinai, to pilnatvės jausmo. Tos mano meilės paieškos, vieną dieną aš atsikėliau po vakarėlio ir pradėjau galvoti, kad gyvenu čia kaip gyvulys, ta prasme, visiškai su visai žmonėm buvau susipykęs, kuriais laikiau, kad buvo mano draugai, buvo atitolę nuo manęs, nebemokėjau bendrauti su žmonėm ir tada galvojau, kad reikia keisti save. Tiesiog pradėjau atsisėsti ant lovos, nežinau, kas yra meditacija, tai tiesiog savo sugalvojau, pradėjau medituoti. Ir tiesiog bandžiau į savo kvėpavimą įsiklausyti, nu, sutelk visą dėmesį į savo kvėpavimą. Ir vieną dieną aš tokią gavau patirtį, kad bekvėpuojant man toks kažkoks atėjo, toks džiaugsmas. Ir tada, pažįstama. Ir tada aš pradėjau galvoti, o čia gal, jeigu čia taip galima daryti, aš noriu gauti ko didesnį tą džiaugsmo pliūpsnį, tą džiaugsmo kiekį. Tai pradėjau rūkyti žolę ir tada pamedituoti, kad gauti ko didesnį patirtį. Kai buvęs narkotikų vartotojas, ane, žmogus pasvartoja, kai šokia į dvasinę praktiką, tu irgi nori tos palaimos, ekstazės būsų. Jo. Tai yra tiesiog dvasinio narkotiko. Jo, va čia grinai. Turėjai, vadinkim, vaikysė tokių patirčių, ane, turėjai matėti skaudžių dalykų. Tai tave nuvedė į eksperimentus su narkotikais, su savim, ir galiausiai tave atvedė prie meditacijų. Kart, kai meditavau, buvo tokia patirtis, išėjau iš kūno. Ta prasme, pradėjau visas taip trauktis ir mane išmetė iš kūno, pamačiau save sėdint, medituojant, bet jaučiau, kad aš nebekvėpuoju, kad mano kūnas nekvėpuoja. Ir tada mane nunešė už namo, už planetos ir kažkokią tai baltą erdvę papuoliau tokį. Bet prisiminiau, kad buvau susilietęs su žolės žalės buvau parūkęs. Ir tada iš karto, kaip tą prisiminiau, mane atgal tieškė atgal į kūną. Buvau nebe vienas, jaučiau, kad yra kažkokia tai pikta būtybė, žinai, kuri man kengdavo. Ir būdavo, kad eidavau į mokyklą ir ta kita būtybė perimdavo mano kūno kontrolę ir aš pasipurtydavau. Būdavo, kad jisai paimdavo, mane užvaldydavo ir aš negalėdavau, aš žinu, pamatau kokį žmogą ir aš jiem pradedu keiksti visokius
blogus dalykus sakyti. Ir aš žinau, kad aš to niekada nedarydavau gyvenime. Arba būdavo, kad bandau pasisveikinti su kažko ir ten vietoj to, kad pasisveikinčiau, trenkiu jam, žinai. Ir toks, nu, būdavo agresijos tokie priepuoliai. Atsirado kitas identitetas tavo esybei. Jo. Kurio nebuvo prieš meditaciją. Jo. Man tas nepatiko ir aš pradėjau ieškoti, kaip tą išvalyti, pakeisti tą. Ir tada jau per visokias religijas, per meditaciją, zoroastristiką, kobalą, paskui budizmą bandžiau. Wow. Bandžiau visokias praktikas, žiūrėjau, kaip tą išvalyti, žinai, tą blogį, kuris buvo pas mane. Ir jisai su manim kalbėdavo, kad aš sakau jam išeik, ir jisai sako, aš niekada neišeisiu iš šito kūno. Ar gali kažkaip paaiškinti, kodėl tai tikra yra, kodėl, nu, ko tai ko... Kaip tai pasireikšdavo tie simptomai to balso? Aš mes tą laiko šizofreniją, kad tu tipo kalbėsiu su savim ir girdi kažkokius kitokius balsus, bet aš labai aiškiai, aš ta prasme buvau visą laiką sveiko proto ir aš visą laiką, ką darydavau, aš nebuvau kažkoks išprotėjęs. Bet tuo pat metu aš tiesiog girdėjau jo balsą. Ar jis tau liepdavo kažką daryti? Aš paskui, kai vėl susitikdavau su savo draugais, su kuriais rūkydavau žolę, tai man tas balsas liepdavo daryti visokius dalykus ir už tai aš gaudau kažkokį reward. Pasitenkinimą, ne? Jo. Wow. Jo. Emocinį? Emocinį toks, nu, tipo, bet paskui visiškai jautiesi visiškai išsirptas toksai be nieko, be energijos. Tuo metu, kai iš tavęs visi jokias, kai tau rodo dėmesį, tu gauni, pasikrauni, bet paskui visiškai toks visiškai empty, visiškai tuščias toksai be nieko, žinai. Tai okei, tada grįžkime į temą. Jo. Tu 17 metų turėjai tą experience su dvase ir po to tu norėjai išsivalyti save. Jo. Ką radau, tai tą viską siunčiau, tiesiog siurbiau į kompą, siurbiau visas knygas, ką galėjau, kas buvo nemokama, nes tuo metu ir pinigų neturėjau. Tai žodžiu, paskutinis dalykas, kas įkrito man į rankas, tai buvo Bhagavad Gita. Tai Bhagavad Gita yra toksai vedinis šventraštis, kuris traktuojamas kaip viena iš pagrindinių visų vedų dalių. Hinduistinis, jo, toksai raštas, kuriame neva Dievas kalba su savo draugu ir pasako jam apie tai, kaip jisai gali išsivaduoti savo sielą ten iš visokių trim dalykų. Kančių. Iš savo kūno pagrinde. Iš kančių, jo. Jaučiau, kad jo, man reikia šito žinių ir man, aš kai ją skaičiau, man toks atrodo kaip kažkoks per kūną, kaip jie, nežinau, toks, kaip čia pavadinti netgi. Taip gerai po jos pasijausdavau. Toks, kaip sakai, kaip tas dvasinis, toks narkotikas, žinai. Ir aš ją skaitydavau tą Bhagavad Gita ir man visas kūnas taip drebėdavo. Ir kaip pradėjau, perskaičiau apie ten reinkarnaciją žodžių, tai pradėjau galvot, kad jo, čia, žinai, yra kažkoks tai rimtas dalykas, reikia kažką daryti. Aš irgi skaičiau Bhagavad Gita kelis kartus. A. Ir aš, kai skaičiau Bhagavad Gita, aš neradau tarsi labai logiškai protai suvokiamus atsakymus, kaip buvo sukurtas pasaulis, kas, kodėl, iš kur atrado kančia žmonijoje ir ką reikia daryti, kad išsivaduoti iš tų kančių, žinai. Tai aš dabar, kaip suprantu, tu turėjai kančią savo gyvenimą, nes tą balsą. Tiesiog tave tai sudomino ir tau atrodo, tai ir labai logiška turbūt, ar aš teisingai sakau. Jo, visiškai teisingai. Ačiū tau. Iš tikrųjų, čia labai toks rimtas faktas, kuris mane įtikino, aš niekada ir religijai netikėjau, bet dėl to, kad toj Bhagavad Gita viskas taip logiškai, nu, buvo sudėliota ir man taip labai patiko, žinai, tas viskas, ta prasme, tuk, čia Dievas, čia tu, čia siela, žinai, išeini iš kūno sugrįžti pas Dievą ir viskas. Dievo žodis kalba, kad šitam pasaulyje yra trijų rūšių išmintis. Žemiška, sielinė ir demoniška. Wow. Ir demoniška išmintis, jinai turi jėgą ir turi galę. Mm-hmm. Ir kai mes skaitom tuos vadinamus kabutėse šventraščius iš kitų religijų, kurios yra iš velnio dvasios, jos iš tikrųjų yra jėga, kuri mus vilioja ir pamaitina tą demonišką išmintim. Supranti? Ir dėl to tai mūsų kaip kabliukas užkabina mus dvasiškai toliau, lys giliau į rabbit hole. Ir kaip tu sakėjai, duoda rewardą už tą mažą lindimą, tai tau užkabina, tau kažką pasotina viduj ir skatina giliau lys. Tęsia mūsų pokalbį, kuris yra Deivido liudijimas. Tikrai žinom, kad yra daugybė pasaulyje, ne pasaulyje, Lietuvoje yra daugybė žmonių. Tai yra širdžių žmonių, ieškančių žmonių, ieškančių tiesos, ieškančių Dievo. Nežinau, ką reiškia eiti per seminarus, eiti per religijas, eiti per praktikas, eiti per meditacijas, eiti per psichodelikus ir ieškoti to
to, kas gali pasotinti žmogaus širdį. Mhm. Ir šalia manęs šiandien sėdė Deividas, kuris po įdomios vaikystės atsirado vaišnavų religijoje, vaišnavų tikėjime ir vaišnavų praktikoje, kuri dar Lietuvoje žinoma kaip Krišno sąmonės judėjimas, ne? Mhm. Arba krišnaitai, liaudiškai tariant. Arba iskonas. Iskonas. Ir šiandien mes su Deividu kalbamės pirmiausia, kaip jis ten atsidūrė ir ką jis ten pamatė ir ką jis ten patyrė. Aš gal papasakosiu, kaip atėjau į tą šventyklą, tai perskaičiau tą Bhagavad Gita ir radau gale užrašą adreso. Tai tą adresą nusinčiau laišką, kad sveiki, noriu čia prisijungti, išmokti tas visas maldas, susirasti dvasinį mokytoją. Čia visą savo gyvenimą norėjau tam atiduoti. Patikėjai. Jo, mane labai įtikino visi tie dalykai. Aš jam parašiau ir man tada per Facebook atrašė to šventyklos prezidentas Simas ir sako, jo, atvažiuok. Šiandien... Linkėjimai Simui, jeigu žiūrėsi Simui, tau linkėjimai. Jo, Dievas tave mylė. Visiškai, visiškai, žino. Tai sako, jo, žinai, atvažiuok, čia tokį gerą davę vaibą. Atvažiavau Kauną ir man labai patiko visa šita atmosfera, žinai. Šventyklos. Ir ten buvo atvažiavęs dvasinis mokytojas, kuris tuo metu ten kalbėjo. Paskaitę kažkokią davę ir mane labai palietė visą tai, ta prasme, ta visa atmosfera, žinai, kaip žmonės, man tik keišiausia buvo, kad jie vaikščiojo su sijonais. Kad va čia yra dvasinė atmosfera, žinai, čia visi tarnauja vienas kitam. Kaip pakutu dvasinio mokytojo labai tokį gavau stiprų įsitikinimą, kad jo, man čia reikia... Pasisėjo sėklą. Jo, pasisėjo sėklą, pradėjo augti. Nes aš taip labai tokį turėjau tikėjimą, kad visur, kur mane nuveda, kur ką aš darau, tai ten mane Dievas veda. Viskas iš Dievo žodžio. Jo, jo, jo. Pagrinde yra paramatma, kuri tavo širdy gyvena ir kiekvieną gyvybę veda pagal jos troškimus. Ir tamsos nėra, yra ta vadinama iliuzinė energija, kuri tik tai yra viešpatės tarnaitė. Tai va, ir aš tada pradėjau labai klausyti mokytojo, pradėjau sekti jo pamokymais. Tu apsigyvenai iš karto ten, ar dar? Dar ne iš karto, aš paskui grįžau namo, dar permašiau ir paskui mane pasikvietė į Goloka partiją. Ir aš labai atviras viskam buvau, ką viską ką atsiusdavo, aš laikydavau, kad čia Dievas man siunčia ir tą reikia daryti. Bet širdis yra... apgavikė. Mm-hmm. Most deceitful above all things. Wow. Ir Jeremiah 17:9 kalba, kad širdis yra labai iškrypus. Mm-hmm. Bet pasaulis, kas sako, sek savo širdim. Bet žinai, kas dar taip sako? Satanistų Biblija. Oh. Sako, sok savo širdimi, nemeluoju. Mm-hmm. Satanizmo Biblija kalba sek savo širdimi. Ne tai, kad garbink šetoną, bet sek ne, savo širdimi. Ne, jie kalba apie meilę. Daryk, jie kalba apie meilę, daryk, ką nori. Wow. Daryk viską, ką nori. Mm-hmm. Tai yra satanizmo Biblijos pirmas įsakymas, man atrodo. Wow. Tai mažas dalykas ir visi žmonės tą sako, daryk, ką nori tau, ta prasme. Visas New Age'as kalba sek savo širdimi. Mm-hmm. Jėzus sako, sek paskui Jėzų, sek paskui Dievo žodį. Jo. Nes tavo širdis yra iškrypus, mm-hmm. tu gimėjai struktūroje, kurią velnės užgrobęs. Tau reikia pirmą atnaujinti savo protą, kad tu suprastum, kas yra tiesa. Jo. Ir New Age'as sako, sek paskui savo širdį, nes tu nepaklysi, žinai. Va. O realybėje tai nėra tiesa. Ir aš po to festivalio kažkaip pradėjau galvot, kad labai norėčiau apsigyventi. Ir tada apsigyvenau tai šventykloj, pradėjau gyventi, pradėjau sekti visom to regulom, keltis anksti ryte, kartuoti kiekvieną dieną ten po 16 ratų tų mantros, žinai. Bet jau... Mantra tai yra žymioji Hare Krishna mantra. Jo. Papasakok, tas regulos, tas praktikas, kokios pagrindinės, žinai, ir kaip jos veikia žmogaus sąmonė. Mhm. Ir... Tai pagrinde reikėdavo laikytis tokių keturių pagrindinių regulų, jokio alkoholio, jokio sekso, jokių azartinių žaidimų ir jokios mėsos, tenai žuvies, kiaušinių ir visų tų dalykų. Pagrinde kartuodavau mantrą Hare Krishna ir bandydavau tą daryti nuoširdžiai, kaip aš nežinau, kaip malda, nežinau, bet aš ją tiesiog kartodavau ir tas pastovus kartojimas tave įveda į tokį kaip transą. Tu, ta prasme, tu pradėjai nebegirdėti, kas aplinkui vyksta ir aš tą darydavau labai nuoširdžiai, tokią dvasę atsidavimo. Mhm. Ir
Tokio pastoji buvau tokiam kaip transė dėl to, nes laikydavus visų tų regulų labai griežtai. Nu, man visos tos regulos jos duodavo tokią kaip jėgą, žinai. Mhm. Tokią kaip aš, ta prasme, jausdavau spidui tokią galę, kad aš galiu, ta prasme, galiu eit, galiu kalbėt, galiu tenai kažką daryti. Jeigu kažko nustodavau laikytis arba nekartodavau tų šventų vardų, tada mane iš karto taip spaudžia, žinai. Ir toks atrodo, kad turi pastovi savo pumpuočiai. Užsiturbinės būtent. Užsiturbinės, jo. Visi susėda kartu ir dainuoja tos šventus vardus. Tai čia viena iš tokių kaip pagrindinių jų praktikų. Ir jame tu, ta prasme, aš rėkdavau tos vardus. Rėkdavau, nes galvodavau, kad ko garsiau reikia Dievas to geriau girdė, žinai. Ir... Tai pagaudavau tam tikrą ekstazę. Kurie teidavo iš tų dvasinių būtybių kaip energija, kaip jėga, kuri tave pastiprindavo. Taip. Iš esmės, ir tave užpildydavo tam tikrą dvasinę jėgą. Tu nevalgiai mėsos, nevalgiai gyvulinės kilmės produktų. Jo. Tavo protas nusilpsta, nes mūsų protui reikia riebalų, kad jis protautų. Ir ta mantra, tada galėjau dar tave labiau pavergti, tarsi dar labiau užhimatizuoti. Jo. Kad tu būtum pavergtas ir tu būtum kaip kanalas, kuris naudojamas tų dvasinių būtybių, tavim kaip marionetė, tavim tiesiog žaisti. Visiškai sutinku, nes netgi ta prasme tokia būdavo praktika, kad eini, pavyzdžiui, į parduotuvę kažką apsipirkti ir nu, turi labai žiūrėti, labai atsargiai, kad nebūtų kažkokių kiaušinių ar mėsos produktų, nes nu, neva, viskas sulaužysi tą principą ir čia nelabai gerai, ta prasme, nu, tipo, Dievas atleisti, bet negerai, nes tavo sąmonė tai gali nužerti. Pagrindinis žodis, susiteršti. Aš, ta prasme, gaudau tiek daug tos energijos, tos ekstazės, kad aš ją tiesiog, aš norėdau jos dar daugiau, ir dar daugiau, ir dar daugiau, ir tiesiog bandydau visokius dalykus daryti, ką tik tai neprisigalvodau, kol, kad tik gaučiau ko tą didesnę patirtį, tos ekstazės, žinai. Ir dėl to aš siekdavau, aš galvojau nuoširdžiai, kad tai yra, ta prasme, aš tai darau dėl Dievo, ir aš verkdavau, kartuodamas tas mantras ar tenai kirtinus gėduodamas. Ir žmonės aplinkui mane, kurie žiūrėjo, jie galvojo, kad wow, va čia tai šitas šventas, čia tas jau eis iki galo. Wow. Taip pirmus 4 metus buvo, kad aš tokioj festivalis po festivalio, šventė po šventės, ten kirtinas po kirtino. Ir toks visą laiką atrodo toks užpumpuotas, žinai, varai. Kartais būdavo tiek persprogdavau, kad jau reikėdavo išvažiuoti, tai išvažiuodavau namo ir iš karto tada priešingai viskas lūždavo, kad pradėdavau, nu ne tai, kad pradėdavau mėsą valgyti, bet tiesiog pradėdavau, ta prasme, žaidimus visokių žaisti, pornografiją žiūrėti ir tenai toks... Pasirodydavau, kai išeini iš saugios aplinkos šventyklos. Pasirodo, koks iš tikrųjų esi šventas, ane? Tada sugrįžo mano seniai įpročiai su masturbacija ir labai stipriai su to kovojau. Ir kreipiausi visus mokytojus. Aš viską, ką bandžiau, jaučiau, kad mane tik tai mano ta skylė viduj, tik tai labiau, dar plečiasi dar labiau. Ir aš žinau, kad niekas negali suprasti mane, žinai. Verkdavau tenai prieš dievybės atsistojęs. Aha, va. Prieš dievybės neužpildydavo man, nepadėdavo, žinai. Ir atrodo, gauni tenai tokią kaip ekstazę tuo metu, nu, ta prasme. Bet to ir pasibaigė viskas. To ir pasibaigė. Kuo tiki krišnaitas? Jisai, ta prasme, yra krišna, tai kaip aukščiausias dievas. Jo amžina kaip palidovė Radharani ir Vaišnavo tikslas tai yra visiškai tapti jų meilės vergu. Taip įsimylėti Krišną, žiūrėdamas jo žaidimus tenai, nuskaitydamas apie jos, kaip tą darydavo senesni šventieji. Tu tiesiog turi... Pamest savo protą dėl jų. Mes gimstam ir mirštam, ir tik tai, kai tu sutinki dvasinį mokytoją, tik tai tada tu gali išsivadoti iš to vadinamo samsaros arba gimimo ir mirties ratų. Tai yra vadinama didžiulė sėkmė. Tu, vadinkim, nepasiseka tau tą sėkmė, nes sutinki savo mokytoją, tu pasmerktas. Toksai dalykas dėgiamas, kad nu, Dievas yra maloningas, jo, viskas gerai, jisai tipo padeda visiems, bet tuo pat metu, kai tai ateina prie realybės, tai... Nu, nėra jau taip ta prasme, kad jisai pats Krišna padeda, nebent jam tai palanku. Tai
tau leidžia įgarbinti taip, kaip tu jį nori. Žinai, taip, kaip tu jį supranti. Yra Bhagavad Gita toksai rašto tokia eilutė, kur sako, kad tie, kurie taip, kaip tu man atsiduodi, taip aš tau ir atsilyginu. Mhm. Tai yra, reiškia, kad Dievas neturi savo identiteto, jisai sako, kaip ką tu apie mane galvosi, aš toks ir būsiu. Mhm. Tai aš tau taip ir, aš su tavim taip ir bendrausiu. Tai dar kartą sveiki visi mūsų kanalo Singing for Revival žiūrėtojai. Iš tikrųjų, šlovė Jėzui Kristui, mes persikėlėm iš lauko į mašiną, nes pasaulis nenori, kad mes kalbėtumėm apie Jėzų, apie Jėzaus gerus darbus ir Jėzaus šlovę. Šiandien diskutuojam apie krišnaizmą, apie vaišnavizmą ir apie dar vieną Jėzaus pergalę Davido gyvenime. Jisai ieškojo Dievo, kaip jis galvojo, kad tarnauja tikram Dievui, bet kaip pats Dievas, matydamas Davido širdį, atėjo į jo tą šventyklą ir parodė jam, kas yra tiesa. Nes Dievo žodis kalba, kad jūs pažinsite tiesą ir tiesa padarys jūs laisvus. Tai papasakok, Davidai, geriau, kodėl va, tai, ką tu darėjai šventykloj, tai, ko tu tikėjai, nėra tiesa. Pradėjau patirti, kad mano visi įpročiai praeities pradėjo sugrįžinėti pas mane ir pradėjau labai kreiptis į visas dievybės, į mokytojus, į visus lyderius, kad padėtų man. Ir nei Krišna, nei dievybės negalėjo padėti, negalėjo išlaisvinti. Aš norėjau tos naujos širdies, norėjau būti laisvas nuo savo praeities, nuo savo nuodėmių. Mhm. Ir visą laiką ieškojau to tėviško santykio, kad aš supratau, kad Dievas tai jisai, ta prasme, turėtų būti kaip tėvas. Jisai turėtų visiškai manaujo duoti širdį. Aš tokį turėjau jausmą, kad aš to norėjau. Ir du metai prieš išeinant iš šventyklos atėjo džiugas. Jisai atėjo tenai, ateidavo pavalgyti su savo tėčiu ir jisai meldėsi. Tiesiog ateidavo už mane kartais pasimelst. Ateidavo pasimelst. Kai jisai melsdavo su žmonė, aš galvojau, kad aš jam čia duodu malonę apsivalyti, nes aš galvojau, kad aš esu šventesnis už jį. Ir jo, ir nes tu buvai ten 4 jau metus, ane, ar 5 jau gyvenai šventykloj, nakeisi savo regulų praktikų ir gyvenai, vadinkim, šventą gyvenimą, taip atrodė. Mhm. Ir čia kažkoks nusidėlis, tai už tave pasimelst. Jo, nes aš galvojau, kad jisai, ta prasme, tikrai yra žemiau už mane dvasiškai. Ir jo, labai daug puikybės buvo. Visą tai mačiau savo širdį ir aš galvojau, kad kaip man iš to išlyst, kaip išlyst iš savo senų tų įpročių, iš to rato, kuriame vėl pradėjau suktis, nes labai širdį tokią tuštumą pradėjau jausti ir niekas negalėjo suprasti iš tikrųjų, kaip aš jaučiuosi, daug kas davė visokių patarimų, kaip iš to išlip, bet aš ieškojau tiesiog to nuplaunančio Dievo efekto, kur ieškojau naujos širdies, galima taip trumpai pasakyti. Ir vadinkim, tos, aš kaip suprantu, žinai, tos praktikos tave daro ten, buvo tos palaimos, ekstazės. Mhm. Ir tu, kad ir kiek praktikuotum, man atrodo, ar tiesa, kad kuo giliau į tą mišką, tuo dar daugiau tų medžių prasidėjo, žinai. Jo. Mane draskydavo tas, kad žmonės į mane žiūrėdavo kaip į šventą žmogų, o aš vidu jaučiausi kaip visiškas, didžiausias nusidėlis širdį. Mm-hmm. Aš pats tą jausdavau, kad aš vidmainiauju ir kiti žmonės vidmainiauja ir tiesiog vieną dieną priėmiau sprendimą ir sakau, viskas, išeinu. Ir išėjau ir tada pradėjau praktiškai iškart po to, kai išėjau, pradėjau lakstyti paskui moteris, pradėjau vėl žolę rūkyti. Buvęs vienuolis, jo. Pradėjau žolę rūkyti, pradėjau visus, viską mėsą valgyti, ta prasme, ačiū Dievui. Ačiū Dievui, tikrai. Ir pradėjau azartiniais dalykais, azartinius žaidimus žaisti. Žodžiu, visas regulas, kurias laikiaus, viskas kaip spiroklė šoko atgal ir pradėjau viską daryti. Vėl. Išėjai iš burbulo, šventyklos sistemos, kur visos žinios, visi mokymai buvo tos sistemos viduje. Ir vos tik išėjai iš burbulo, kur tavo buvo ta apsauga dvasinė. Jo. Ir tavo pasirodė tas tikras šventumas, ane, kuris realiai visi velniai sukilo tavo viduje, ne? Jo, pradėjo visas toks kaip pragaras dar labiau atsiverti ir tokia tuštuma pastojo širdy buvo. Aš su visais žmonėms, su kuriais susitikdavau, jie būdavo kaip
grinai kaip atrodo šetonas, jis tik, kad mane dar labiau atitrauktų nuo tos tiesos. Ir tada, bet Jėzus vis tiek, jisai rado keliu, kaip mane suras. Mhm. Tai tada susitikau su šamanais, kurie irgi ten davė daug visokių patarimų, astrologija, kristalai, ajavaskos, visokios ceremonijos ir būgnai, tenai, ta prasme, viską, kas įmanoma. Gavau tokį sąrašą, žinai, ką turiu padaryti, kad tapčiau švarus ir kad galėčiau vėl pradėti mylėti. Aš dar daugiau praktikų galvoju. Atsiprašau, bet tai realybė. Visiškai sutinku ir, žinai, wow. Jo, ir tada pradėjau tiesiog sugyventi su tai šamanais, su jogais, šamanais ir vieną dieną jie pasikvietė mane į sauną, mhm. kur turėjo tenai būti ošo visokios meditacijos, ganešo garbinimas, paskui šitos jogos, visokios pozos, kurios ten išlaisvina tavo kūno, kundalinį, žinai, tada kavos, tipo kaip terapija, tokia, kur visą kūną su kava įsitrinė, nu žodžiu, labai daug tokių visokių dalykų, toks kaip tipo įsižeminimo vakaras. Ir tenai į tą vakarą atėjo mano draugas Džiugas, su kurio šventykloje vis dar susipažinau. Ir tas brolis, iš kur tu iš tave melsdavosi karts nuo karto. Kuris melsdavosi karts nuo karto kažką apie Jėzų papasakotų, bet aš tada taip rimtai neprimdavau. Ir jisai tada atėjo ir po visų tų meditacijų, po jogos tenai, aš visas, kai sėdėjau, toks visas pavargęs, jisai atėjo, sako, pradėjo man ranką prie širdies ir pradėjo melstis. Mhm. Pradėjo melstis išlaisvinimo, pradėjo melstis kitom kalbom, pradėjo kalbėti Dievo žodį, kad Dievas sako, kad aš noriu išgydyti tavo širdį, aš noriu atstatyti tave. Mhm. Ir jisai man pradėjo vardinti tos dalykus, per kuriuos aš praėjau ir tiesiog pavačiau, kaip Dievo balsas, Jėzus tiesiog palietė mane ir suvirpino visą vidų ir aš supratau, kad visą gyvenimą aš ieškojau iš tikrųjų va to tyro santykio su savo amžinu tėveliu, žinai. Mm-hmm. Ir aš ieškojau jo, ta prasme, visokiais įmanomais būdais, kuriais maniau, kad tai yra tiesa, bet tiek kartų buvau apgautas ir tiek žmonių, tiek religijų, tiek pačio šetono ir ta prasme, tą vakarą supratau, kad man reikia vienintelis dalykas, kas mane gali, kas mano širdį, tą visą tuštumą širdį, tą visą tokį sunkumą, kas jį gali pakelti ir kas man gali duoti naują širdį, tai tik Jėzus. Ir aš, kai tą priėmiau, aš sakau, mes tą vakarą su juo dar ilgai kalbėjom ir aš jį paskui parvežiau namo. Ir sakau, žinai, Džiugai, aš šiandien noriu priimti Jėzų į savo širdį. Wow. Ir tada mes pasimeldėm ir aš prisimenu, kaip tiesiog tokia stipri, tokia banga šventos dvasios užlėjo visą kūną ir ta prasme pajaučiau, kaip vanduo bėga, žinai, per mane. Wow. Ir nuplovė visas nuodėmes, viską, ir šlovint Dievą, vertint, žinai, tą, ką jisai dėl manęs darė, ir kad supratau, kad visus tuos metus, kur aš ten buvau šventykloj, kur jau per tos visus skausmus, jis visą laik buvo šalia su manim. Ir tą vakarą Jėzus man nu, labai tokį atvėrė širdį, žinai, ir pradėjau daugiau, pradėjau bendrauti, ir dabar yra jau kaip 6 mėnesiai, kaip esu su juo. Wow. Wow. Ir kiekviena dabar diena yra kaip didžiausias palaiminimas, kaip ta prasme, kaip atrodo, kiekvieną dieną aš matau, kaip Dievas mane veda ir aš girdžiu jo balsą tikrai. Ir aš matau, kaip jisai ta prasme rūpinas manim, patiria jo tėvišką meilę. Man toks, žinai, galvoj skamba, esate išgelbėti per Dievo malonę. Iš Dievo malonės, jo. Tikėjimu. Va. Aiškiasi, ne savo darbais, ne praktikom, ne pastangom, kad nieks nesigirtų. Dievo žodis kalba. Iš tai. Jo gailestingumo, iš jo meilės. Aleliuja. Iš jo dovanos. Ir man tas pats buvo savo gyvenime, žinai, kad tu, aš, žinai, girdžiu save, žinai. Tiek praktikų, tiek pastangų, augimo dvasinio. Jo. Ir realybė yra, kad jisai mirė vieną kartą, padarė vieną praktiką. Mirė ant kryžiaus, porėdamas tobulą meilę už žmoniją. Už krišnaitus, už budistus, už ateistus, už krikščionis, už visus enveidžerius, jogus, mirė Jėzus. Padarė tobulą praktiką ir jo šventas kraujas
nuplovė tas visas mūsų klaidas, visas nesąmonės, visas melus, visa netiesa, žinai. O jo tiesa, nes jis yra tiesos inkarnacija, tiesos įsikūnymas, mus išlaisvino iš to, ko mes tikim, visų netikrų stabų, netikrų religijų, taip, netikrų ideologijų, demoniškos išminties, demoniškų žinių, visko. Šešis metus buvo iš šventykloj, atsidavęs, vaišnavas, siekiai ten, būdamas toj vaišnaviniai sistemui, siekiai absoliučios tiesos ir šventumo ir tyrumo. Taip. Ir aš pats matau daugybę ten žmonių, kurie šiandien yra tyra širdžiai. Biblija sako, palaiminti tyra širdžiai, nes jie regės Dievą. Ir tavo širdis buvo tyra, tu norėjai tyrumo. Tu struglinai, ne, tu ieškojai. Ir tu ieškojai to vaišnavų sistemų, ieškojai tyriausių žmonių, mokytojų, pavyzdžių. Ir tu buvai nuoširdus, žinai, tu iš tikrųjų nuoširdžiai sekei Dievo. Jo. Nesvarbu, kad tu nežinojai, kas yra Dievas, tau taip atrodė. Bet kodėl dabar tu esi užtikrintas, kad atradai tiesą? Nes gal čia dar vienas tavo kelias. Man draugai sakė, čia dar vienas yra mano kelias. Aš neieškojau Jėzus, jisai mane surado, tiesa mane surado, žinai. Nes prieš tai aš visą laiką straglinau, aš ieškojau tos tiesos. Dabar mano gyvenimas nėra taip, kad aš, nu, tipo, turiu kiekvieną dieną keltis tam tikrų metu ir kartoti tam tikrą kiekį vardų ar laikytis kažkokių tai regulų principų gyvenime. Aš matau, kaip jisai mane laiko ant savo rankų, žinai. Aš patiriu jo malonę, kad, kaip sakai, kad tai atėjo ne iš mūsų darbų, bet iš jo malonės, kad jisai, ta prasme, kitose religijose tu gaudai Dievą, tu ieškai, ta prasme, tu bandai ieškai tos absoliučios tiesos. Bet Kristus pats, kaip jisai, kaip asmenybė, jisai ieško žmonių, jisai gaudo žmonės. Jisai gaudo, ieško tos galimybės ateiti pas tave į širdį, žinai. Kai tu leidi jam tai padaryti, įvyksta stebuklai. Jisai transformuoja širdį. Ta prasme, aš dabar negaliu net pagalvoti apie masturbaciją, nes man tai yra, nu, visiškai nereikalingas dalykas. Tą patį darydavau ir su narkotikais ir kitom dvasiniam praktikom, man jos buvo kaip pabėgimo, žinai. Bet aš dabar matau, kad kai man būna sunku, kai einu per kažkokius tai išbandymus, aš visą laiką atsisuku į Jėzų ir jisai mane pripildo. Jisai mane atstato mano širdį. Ir aš žinau, kad net jeigu ir padaryčiau klaidą, jis yra mylintis tėvas. Jisai atleidžia kiekvieną už mano klaidą, kurias padariau. Tiem žmonėm norėčiau pasakyti, kurie labai nuoširdžiai ieško Dievo absoliučios tiesos, tiek vaišnavizme, tiek pas tos neidžerius. Aš žinau, kaip jūs iš tikrųjų ieško tos tyros meilės, nes aš pats jos visą laiką ieškojau. Ir aš ieškojau jos ne dėl to, kad įrodyčiau kažką kitiem žmonėm, bet dėl to, kad mano širdy buvo ta tuštuma, kurią aš norėjau užpildyti. Ir šitą tuštumą jos niekas negali užpildyti. Nei Krišna, nei Buda, nei Alachas. Ir kaip be būtų įdomu, kaip be būtų keista ir kaip be bandytumėt ginčyti su šita tiesa, tai yra nenuginčiajama. Tai yra tik tai Jėzus gali tau dovanoti naują širdį. Ir tik tai jisai gali tave visiškai išlaisvinti nuo nuodėmių naštos. Ir tik tai jisai vienas gali duoti tą patirti tikrą džiaugsmą. Ne laimę, kur tu tenai gauni ekstazės kažkokius pliūpsnius, bet džiaugsmą. Ta prasme, tu pradedi suprasti, kas yra tau žuojų, tai jis vienintelis pripildo tau širdį. Ir wow. Jo. Jėzus transformuoja gyvenimus. Transformuoja gyvenimus. Transformuoja gyvenimus ir padaro, man nebereikėjo, aš kai jau per savo dvasinį kelią, aš mokiausi mylėti žmonės per praktikas. Aš dariau praktikas, kad galėčiau labiau mylėti žmonės. Jo, aš irgi tą patį. Jėzus padarė vieną praktiką, pakeitė mano širdį, kai aš jį priėmiau. Ir aš myliu žmonės be praktikų. Wow. Aš myliu gyvenimą ir nors ir būna sunkių momentų, čia nėra rožinis kelias, bet aš visą laiką sunkumuose turiu ramybę. Ir jis yra, kad viskas mylintiems Dievą išeina į naudą. Supranti? Ir aš tiesiog girdžiu, kad pas tave tam toj galvoj, kad
Jėzus užpildė tą skylę, kuri palikta tik jam. Taip. Ir atpirko nuo beprasmio gyvenimo. Ir tas mūsų žmogaus kūnė, tas yra dizaine vakumas, kurį kūrėjas yra palikęs savo. Ir jo. Velnės mūsų visus taip paklaidino gyvenime, kad mes bandytumėm tą užpildymą gaut narkotikais, mhm. vakarėliais, merginom, paleistuvavimais, galiausiai tie, kurie jautrus, eina į kitas religijas, nušvitimus, ir galiausiai vis tiek tas neužpildo. Nes tik tai tiesa ir tai Dievo meilė gali mūsų užpildyti. Taip. Jeigu esate šiuo metu mūsų klauso tiesiog ir esate kitose tikėjimuose, religijose, krišnaizme, jogoje, šamanizme, mes sakom, kad Dievas jūs myli. Ir Dievas nori jūs užpildyti šiandien. Dievas nori užpildyti ir užpildyti savo meilę ir savo tiesą ir savo malonę. Jis yra jūs myli. Ir vienintelis dalykas, kas jums trukdo tai patirti, yra mūsų nuodėmingumas, žmogaus nuodėmingumas. Ir jokios praktikos to negali išoperuoti. Davidas praktikavo 6 metus, aš praktikavau 3 metus meditaciją, beveik. Tu praktikavai 6 metus. Mm. Aš pažįstu žmonių, kurie praktikuoja 20 metų ir toliau ieško tiesos. Ir toliau ieško atsakymų, ir toliau aria gilyn. Ir vis tiek jų akise nėra tos pilnatvės, žinai, to džiaugsmo. Ir tiesiog aš norėjau tau padėkoti, žinai, nes tu esi tiesiog tas pavyzdys Jėzaus pergalės, žinai, dar vienos Jėzaus pergalės, kaip tu ieškojai Dievo, bet Dievas surado tave kažkokioj New Age'o pirtyj, darant ošo meditacijas, ir Dievas tave sutiko ten, kur tu labiausiai nesitikėjai, ir tai liūdė, kad jis yra gyvas, jis myli, jis ieško kiekvieno iš jūsų, šiandien, kurie žiūrite, dar nesat patyrę Jėzaus, ir jisai sako, pasikviesk mane į savo širdį, nes aš tave sukūriau su laisvo valia ir tu turi laisvą valią rinktis, ar nori gyventi su Dievu ir ar nori jį pažinti, nes amžinybė ir yra jo pažinimas. Tai, mėlėjai, ačiū, kad žiūrėjote. Davidai, gal tu norėtum pasimelsti su žmonėm? Aš kaip tik jaučiau širdį šitą tokį troškimą. Wow. Holy Spirit, thank you. Lord, we worship you. Dieve. Ačiū tau už tai, už visą šitą pasidalinimą, liudijimą, Dieve, kad tu transformuosi žmonių širdis, žmonių gyvenimus. Ir užpildysi jos, Dieve, savo patepimu, savo šventumu, jie atsisuks į tiesą. Ir aš noriu pasimelst už tave. Pasimelst kartu su manim. Sakyk, Jėzau, aš atsiprašau, kad klaidžiau ir garbinau visokias dievybės, dievus, dariau visokias praktikas, bet aš tai dariau, nes aš nežinojau, kur einu. Aš buvau paklydęs kaip avis. Nežinojau, kur man reikia eiti. Ir Tėve, dabar, kai aš išgirdau šitą tiesą apie tave, kad tu ieškai manęs, kad tu myli mane iki mažiausių smulkmenų ir žinai viską apie mane, aš prašau, kad tu ateitum į mano širdį ir visiškai ją pakeistum. Dovanotum man naują širdį. Ir atnaujintų mano santykių su tavim. Aš pasilgau tavęs. Atsiprašau, Jėzau. Ir Tėve, taip pat aš meldžiuosiu už tos žmonės, kurie yra nueidžia ir kurie vis dar ieško tavęs, meilės to visokiais skirtingais būdais, kad jų širdis suminkštėtų viešpatė. Ir kad jie pradėtų jausti tavo šventos dvasios vedimą, tie žmonės, kurie pamatys šitą video,
tegul jų širdise gimsta noras labiau pažinti tave, Jėzau. Pažinti tavo meilę, pamatyti, kaip tu jos matai iš tikrųjų. Tie. Ir perpildyk jos savo džiaugsmu, savo begalinę ramybę viešpatė. Ačiū, Jėzau. Dėl kurios mes nieko negalim padaryti, kad jie gautume, tai yra tiesiog iš tavo šventos, tyros, visiškai nesavanaudiškos valios. Ačiū tau, Tėve, kad tu mus padarai tikrais, kad mums nebereikia apsimetinėti ir galvoti, koks aš esu. Ir Tėve, laimink su žmonės, kurie žiūri šitą video. Palaimink, pripildyk jos savo šventumu, savo šventą dvasę, Tėve. Patepk jos, kad jie tiesiog atsisuktų į tave ir būtų visiškai ištroškę dėl tavęs gyventi. Kad jie nebegyventų gyvenimo dėl savęs, bet suprastų tavo auką ir pradėtų gyventi gyvenimo dėl tavęs, Tėve. Visiškai naujo, be jokio kalties jausmo, be baimės, Tėve, be noro pasirodyti, pasididžiuoti prieš kitus. Ir tik tai užpildyk jos savo šventą dvasę. Jėzus vardu aš meldžiuos. Amen, amen, amen. Nežinau, žinai kaip tu, bet pasikeitė atmosfera, žinai. Jaučiu aš irgi. Labai gera tave sutikti, Deividai, susipažinti. Ir eiti paskui Jėzų ir patirti tikrą gyvenimą, nes Jėzus sako, aš esu kelias, tiesa ir gyvenimas. Niekas nenueina pas tėvą kitaip negu per mane, kaip tik per mane. Jono 14:6. Ir mes abudu su Deividu esam labai panašus tuo, kad mes išbandėm labai daug tų skirtingų religijų, praktikų, ištirpimų, meditacijų, palaimų. Ir galiausiai mes atsistojome į tiesą, į kelią ir į gyvenimą, kuris yra Jėzuje. Ir tas tiesiog ir mes tiesiog šiandien mes džiaugiamės, galėdami skelbti tą gerąją naujieną ir skelbti savo liudijimo žodžiu, kad Dievas, Jėzus, pakeitė mūsų gyvenimus kardinaliai, transformavo, išlaisvino mus iš tamsos ir davė mums amžiną gyvenimą. Ne tik šitam pasaulyje, mes padedam pažinti jį, pažinti amžinojo gyvenimo ir Dievo karalystės vaisius, bet taip pat mes turime užtikrintumą dėl savo amžinybės. Ir mums nereikės niekur inkarnuotis, reinkarnuotis, nereikės eiti kažkokias planetas, kurių nėra iš tikrųjų, bet mes eisime pas savo tėvą po šito gyvenimo ir džiaugsime su juo amžinybėje. Gyvensime pasaulyje be ligų, be nuodėmių, be jokios tamsos. Ir mes šiandien kalbam tiesiog jums, broliai ir seserys būsimi, mes jūs mylim, mes dėkojam Dievui už kiekvieną iš jūsų ir mes tikim, kad šitas liudijimas palies jūs šiandien ir dalinkitės su žmonėm, kurie yra galbūt toje pačioje kelionėje dvasinė, kaip buvo Deividas. Ir tiesiog mes tikime, kad Dievo malonė yra daugiau negu gana, kuri gali išgelbėti kiekvieną, kuris šauksis viešpaties Jėzaus. Būkit palaiminti, dalinkitės ir džiaukitės Dievu. Esi labai geras. Amen. Ačiū, Deividai. Amen. Tau sunku, nors save ant pečių. Ir turbūt, kaip ir aš nuo savęs, tu pabėgti norėjai. Neretai tave puola, kankinantis piečiai minčių. Ir tikiu, nemažai jau kentėjai. Maldomis aš tave vis lydžiu, juk esi lyg jaunėlis man brolis. Iš visos tau širdies aš linkiu, būk tvirtas, būk dvasios stipruolis. Kur jėgų pasisemti
žinai, versmės gyvosios daug ką pakėlė, juk dagiai nekankins amžinai, tavo gatvėj pražys patikė. Jau pražys džiaugsmo gėlės, maldomis aš tave vis lydžiu, vis lydžiu. Juk esi lyg jaunėlis man brolis, iš visos tau širdies aš linkiu, aš linkiu. Būk tvirtas, būk dvasios stipruolis, maldomis aš tave vis lydžiu, vis lydžiu. Juk esi lyg jaunėlis man brolis, iš visos tau širdies aš linkiu, aš linkiu. Būk tvirtas, būk dvasios stiprolis.